Hey, this is Sveiki sugrįžę į Half-Life 2, episode 2. Dudu. Paukštis. Pabėga. Oi, o, oh. Ai, jezau, čia jūs susigandau. Užmiršau, kad sekat mane. Oh, shit. Gerai, kad jie patvarkyti. The Combine found them all right. But came to no good end themselves. Ha. Head crabs have had their way with both parties. O, turėsiu gynybos. Kas ten ein? Palauk, mačiau kažką. Jau. Hey, look. Out on that bridge. I think I see the car you were talking about. Nematau aš. Nevendą toliau. It appears they attempted an escape. Fuck! Ah! Fail. Nematau aš jokios mašinos. It appears they attempted an escape, but made it no farther than the abyss. Well, if they got it over there, maybe we can jump it back to this side. We recommend the Freeman for this task. Aha. Hey, I'm feeling a lot better. That condition will not last long if you plunge into the toxins below. We would do well to lend our protection from above, while Freeman skirts the hazards in the pit. This mounted gun may prove useful. Ah, galės. Taip. The gun would appear to be powerless. Ah, šūdas. Go, Freeman. I will look after the Alex Vance. Well, Gordon, I guess it's all up to you. Net neturėsiu angelo sargo. Good luck, Gordon. Ja. Careful now. Kur man eiti? Ai, čia duris. Nematau. Ai, čia uždėta. Kokia mirtis. Ne, ne čia. Ai va. Labai jie mėgsta paslėpti jūrų. What the fuck? Aaaa. Neptune bomb. Viskas turbūt. Jezau. Subrana reik. Ach, neturiu kulko. Antono irgi neturiu. O jezau. Kaip blogai. Su pistoletu reik sėti. Sunaršysiu šitą vietą. Nieko čia nėra. Lūšim. Va. Gerai. Kokia melagiai sakė, kad ginklas neveikia. Sakė powerless.
Oh shit. Čia ležuviai tie? O jezu. Aš biškį bijau šokti. Oh fuck. Pimpė mirė. Man čia nepatinka. Oh fuck. Blemba tie pasalūnai. Kas čia? Oi, dar gazudu. Kodė, jo toks ilgs. Ai va, parėjo. Dar nori kažkas ateit. Ciu. O, ateim dar. Palaukiam, tegu dega. Viskas, nebėra. Galiu atsipazau. O, galiu. Nice! Tai va, jeigu ateis daug zombių, turėsiu ginklą. Fuck, nepavyka. Yeah. Va, čia tai ginklas. Ką aš čia dėžės mėla? Oh fuck. Ha! Kiaurai, krita. Einu aš atgal ten, nes kažkas ten buvo. Spastai buvo, va kas ten buvo. Ne, neišjungiau. Neuždariau durų. Fuck. O, yes. Grįžtam atgal, ten gerų dalykų yra. Spastai. Su gerais resursais, lelelelelė. Kas čia, ją pačią nedabą? Tai bomba šausi. Ah, fuck! Ras! Oh, labai gerai. O, ne, atsuk atgal. O, labai gerai. Ateik čia, dėba.
Aș... O, ia zodar! Piec ce-i usă, tin! Wow! Riscă-s? Da, rătin! Aia? Da, pat-ți zorose. Oh, fuck! Bijau aš. O, pačiupa! tas viens lika. Bijau aš eit pro jos. Pačiups už kiaušių. O to žiūriu, nebėra kiaušių. Ha, bitch! Nieks net laika mano galios. O. Piesai. Kur aš? O, Blade. Paimsiu. Labai dėkoju. More loot. Čia neįeisim. Kopičiu. Aha. O, fuck. Reik pravalyti tos, kad galėtų laisvai šaudyti. Atea! Viskas. Saugumas 200%. Iš kur? Iš ten šauda, ne? Šauk. Ooo! Holy shit! Kas čia vyks? Kur mano blade? Oh fuck! Noriu savo blade. Ah. Huh. Alio. Ha, ha, tas kalėjime. Kaip man čia praeit? Negalim turbūt. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh shit. Oh shit. Eskit tvorą. Oh fuck. Ah. Prašau, gal nereikia?
Ah! Kur mano... O, gerai vietai pakiba. Ha. Eina. Čia. Čia nieko nėra. Jėzus Marija. Biškį kolkovą pasirinksiu labai gerai. Man nepatinka garsai. Ir kur man dabar eiti, nematau. Ai va. Šiaip netai pradau. Иди. Мам, боюсь. Čia turbūt eiti viršų. Parkour master. Čia taip pašokt? Nežinau, ar aš noriu. Bet žinau, kad aš šitą dėžės noriu. Dėžė. Kas čia, Left 4 Dead? Ah. Lem. Gerai. Kur man? Ai, čia, atleidžiu. Gerai, jos jau mašino toj, nes man čia nepatinka. Noriu savo mašiną. O jėzu, įskylė. Kas čia? Ai, ateinu, suski. Nu, bent jau muzika gera. Aha. O, fuck. Galėtum ir pataikyti. Fuck. Ah. Yes, molė. Good job. Mirė. O, fuck, čia da vienas. Ah! Ah, ha, išdėžės į galvą.
Gerai, turėtų būti. O, kažia. Girdžiu aš juos. Nenoriu aš girdėti. Ir beveik ten. O ne, dar. Šūdinos, šūdų vandens. Opa, nemačiau. Fuck, tas gaidys dar gyvus. Nematau aš jų. Bėgiausi paratais, kol pamatysim. Gerai. Ne. Prašau, čia bent jau jų neduokit. Up, shit. Skausminga radiacija. Fuck, ne, per toli, per toli. Tik čia. Ah, mašina paskendo. Ne, ne. Ah, šūdas. Merk! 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 Oh! A jezu, tak gyvi. Paliekom. O, jezu. Man tai nepatinka. Ačiū, dėžė. O, galvo išlendus. Aš nenoriu lipti tos mašinas. Tas neskest. Gerai. Oh my god, are you serious? Vabre, galva. Nereloadinau. Va. Gerai. Tai viena. Man nelabai patinka čia. Per daug visko. Jas, šaunolė. Čia. Bėgo. Man bus gerai, kaip yra. A, va man, oh shit.
Brnci. Kaip man užvažiuoti? Ava, čia kopečias yra. Jaučiu, jeigu tas mašinas nustumsim, nebebus tokia svorė čia. Ir turėtų anas galas pakeisti. Ne, suklydau. Reikėjo gal. O, nesuklydau, valio. Labai gerai. Tikėkime, bus visą laiką taip. Yeah, bitches! Aš čia, mažutė! Take it, pip pip! Kur jie yra? Neškit lašinis. Can you find a way to open this door? Ai, jūs užrakinti, okei. Gerai, paieškosiu. Labų dienų. Great driving, Gordon. Well done, friend. Ja, toks jau aš esu. Oh my god. Jo. Look at this car. Geras mašiniuks. We scored. Shotgun. Oh. Unless you want it. I fear a more urgent errand demands our attention. There are advisors yet unhatched. We'll keep on the lookout. This road will take you near White Forest, but be wary that others may use it as well. I can't tell you how grateful I am. Our bonds are of nature and require no gratitude. No, o mane. Aš čia daugiausiai darbo padariu. Žiūrėkit, aš neturiu kūną, įrodymas. O, nemačiau. Gaila. Žiojam, popa. Ah, dėl turi baigščiai dal čia, bet nesiaudykit su nauji diena išraišinė dalis. Na tai sudė.